Sinkopis. Sveiki, mėly radio klausytojai, eteryje Sinkopės ir laidos pradžioje, na, niekaip negaliu susilaikyti nepakomentavęs muzikinės jos dalies, nes prieš laidą nuskambėjo ne tokia jau dažnai skambanti daina, o jeigu tiksliau, tai visiškai, sakyčiau, originalus ir unikalus kūrinys pavadinimu Floroi Porle Amantino, ir čia yra Esperanto kalba, senoji rondo iš tokio pusiau piratinio albumo. Šiandien senosios rondo dainų dar bus ir eigoje aš pakomentuosiu galbūt ir čia atskiros laidos verta tema apie tą piratinę plokštelę. Bet sinkopės nebūtų sinkopėmis, jeigu mes nedarytumėm staigių posūkių ir nepereitumėm prie tųjų temų, kurias mums diktuoja radio klausytojai, per messengerius Facebook'e Lainius Laimontas Dinius, elektroniniais laiškais Lainius@plus.lt ir įvairiausių tų temų šiandien mes turim pakankamai daug. Na, o senosios rondo retos dainos šiandien bus laidos muzikinės vinys. Sveikinuosi su laidos partneriu. Sveikas, Egidijau. Sveiki, ir aš sveikinusi iš ne tų pučkornių, bet su užuomenu į tą temą. Egidijus Nasevičius kitame laido gale ir žinia, nepažeisdami mūsų tradicijų, mes pabandykim nuo užsienietiškų temų, nors kaip ir nėra tokių jau labai svarbių, tiksliau sakant, yra tų įvykių labai daug, bet mes paliečiam tik tai tuos, kurie kažkaip tai susiję vienai par kitaip su lietuviškomis realiomis, tai viena iš jų yra, ar tu girdėjai, kad Vilniuje vyko aukščiausio rango saugumo konferencija neseniai. Ir ne tik tais, na, oponuojantis, vadinami radikalai žurnalistai, bet ir, tarkim, Raimondas Lopata, Seimo narys, pastebėjo keletą tokių dalykų, kad be oficialių atstovų dalyvavo vienas ir toks, na, pavadinkim, lobistas, kuris save įvardina bokser atstovų Lietuvoje. O čia jau prasideda įdomus dalykai. Tu visą šitą bokser istoriją turbūt žinai apie pirktas tas šarvuotas merkelizmo mašinas, apie visą tą pakraipą į Europą, matyt, siekiant ten kažkaip tai susiklyjuoti tais artimesniais ryšiais dar prie Grybauskaitė su ponė Merkel, pirkom šarvuotas mašinas, kurios dar iki dabar ne visos pilnai sukomplektuotos, atsisakydami amerikietiško to vadinamo skydo. Bet mes tikimės iš jų to vadinamo stogo arba gynybos skydo, ko tikis ir visa Europa, nes visi mato, kad savarankiškai apsiginti nelabai. Tai tokia tarptautinė tema ir dabar tu ją pabandyk, kaip buvęs amerikonų reikalų žinovas, panagrinėti. Ar teisinga tokia kryptis? Na, tai manęs kaip amerikonų reikalų žinovo nepakvietė nei amerikonai, nei kokie nors vokiečiai. Dėl bokserių tai mano nuomonė vienareikšmiška. Tai yra gargaras niekam tinkamas, absoliučiai už kone 2 tankų kainą. Jisai neplaukia, mes neturim pontonų, tai yra atvažiavęs bokseris iki pirmos upės ten ir liks. Nes nežinau, kaip jis peržiūrės į kitą pusę. Šita kovos mašina yra net ne kovos mašina, tai yra šarvuotas transporteris, skirtas atvirose vietovėse važinėti prieš skarmalais dėvinčius šlepetininkus su kalašnikų automatais. O tai dėl ko jis skirti 100 milijonų? Čia jau mes matyt po antro užsakymų ir milijardą turėsim. Todėl, kad iš tikrųjų kriterijus yra toks, kuo daugiau išleisti pinigų, todėl tu neturi tai fantazijos kysą, tai sako, perki kuo brangiau ir už šitą mažesnius daiktus, nes tau tokio dalyko neišeina kitaip nusipirkti. Realiai, tasme, jau dabar karas Ukrainoje parodė, kaip turėtų atrodyti kovos mašinos, kaip turėtų atrodyti šarvuočiai ir kaip paaiškėjo nemalonu tiesa, kad pasirodo, kad Ustinovo laikai suprojektuoti visi tos idėjos, kurios regionizuotos, jos dabar aišku modernizuotos, o tai, ką NATO siunčia, tai pirmas siunčia didelį metalą laužą, antra tai, ką mes turime, mes
matome jau dabar, tai yra gargarai, niekam nereikalingi. Bokseris užtriks miškuose, nebent kaip mes su tavim žinome miškus kerta, iškers, liks kalnai kalmuoti, tai tada šitie bokseriai pravažiuos. Tai yra didelis gargaras, į kurį pataikyti. Na, tavo požiūris kaip ir aiškus stovėtų. Bet žiūrėk, dar vienas yra toks aspektas. Dabar ir Prancūzijos Makronas nuvažiavęs į Kiniją pripažino, kad na, Europa savarankiškai apsiginti globaliam pasaulį nelabai galėtų ir tik tai sąjunga su Jungtinių Valstijų skydais, kaip sakoma, gali būti efektinga, veiksminga ir visi tą puikiai žino. Bet nepaisant šito, vis tiek ir dalis lietuvių, ir politikų, ir netgi kariūnų linkę kažkokiais tai vat tokiais būdais spręsti savo saugumo klausimus, ten pykstant vokiečių, kad jie nesiunčia kažkokio tai bataliono ar kiek ten tų karių, kurie iš esmės vargu bau ar galėtų kritiškai spręsti, jeigu kiltų krizė Lietuvoje visus klausimus. O amerikiečiam viena pusė kaip ir pataikaujama, sako, oi, kokie jūs faini ir geri, o realiais darbais ir realiais dalykais, na, rodoma jiems špyga. Kaip tie dalykai dera tarpusavyje? Tai tu supranti, kad jie visai neketina jokios Lietuvos ginti. Lietuva jiems yra svetima šalis, tai yra kompradorų šaika, kurie absoliučiai nori susirinkti... Mūsų valdžia turi galvoj. Taip, mūsų visa valdžia, absoliučiai visos mūsų elitas, įskaitant ir kariuomenės vadus, kurie jie savo pasiskiria. Atkreipk dėmesį, nei vienas jie neturi čia nieko Lietuvoje, kas būtų savo. Antrai jų vaikai eitų į kariuomenę savanoriais, nes turėtų apginti. Nu, aš sutikčiau su tavim vienu klausimu. Žinok, manau, kad jie turi ir sklypų, ir pretenzijų į tuos sklypus, pradedant ministrais, baigiant ten visais tais klerkais. Ne. Tai tu net nepastebėsi apsičiupinėti kišenį. Kaip jie visus savo šitus klipukus ir nekilnojamą turtą pavadins, kad tai yra tavo tėvynė ir tu jų tuo turtą turėsi ginti tarsi savo tėvynę. Šitą manipuliaciją labai lengvai praeis, jinai praktiškai jau dabar praeina, bet aš sakau, kalbėkime apie veiksmus, faktas toks, nei vienas iš šito vaikų net ketina ginti čia nieko, nes čia nieko savo nemato. Tai yra, jiems mes esame čiabuviai, kurie esame, kaip sakoma, tik tai išteklius, kurį galima išmesti, jie pinigus nori išsivežti, savo vaikus išsivežti į užsienį, ten gyventi, būti ale vakariečiai. Tai visai kaip rusų oligarchai ir tie valdantieji daro. Klausyko, pavyzdžiui, Valinsko sūnus buvo kariuomenė, o dabar jisai Seimo narys, va. Na, matai, čia yra tokia viena iš šimtų, kuri patvirtina taisyklę, nes realiai Valinskas nėra elitas. Nu, jau galbūt apie tai kažkaip kitaip mano, bet jisai nepriklauso prie elito, jisai neturi absoliučiai jokių tų vadinamų taip aristokratinių arba oligarchinių ryšių, kurie kažką tai spręstų šitoje šalyje. Taip, jisai pramogų pasaulyje yra svarbus asmuo, tačiau kaip elitas jis yra nulis. Absoliučiai, jis net iš politikos iškritęs, tą dalyką puikiai žinai, jis toks pats politikoje elitas, kaip ir tu esi, nes tu irgi esi buvęs. Nu, tai žinai, mes dar paliesim vieną ar kitą kampą prie lietuviškų realijų grįžę, gal ir šitą pavardę paminėsim netrukus. Priminsiu, jog eterija Sinkopės, muzikinės vinys senosios itin retos rondo dainos iš pusiau piratinės plokštelės Tau 2, kuri dabar netgi ir kompakto pavidalu yra pasirodžiusi, tiesa piratinio. Aš kaip vienas iš autorių labai su ironija žiūriu į tokius pokštus, iš tikrųjų tai nelabai gražu. Nevokit muzikos. Eterija Sinkopės, aš Laimantas Dinius ir Egidijus Nasevičius. Likite su mumis, grįšime po muzikinės vinies.
sinkopės. Grįžtame terin, Egidijus Nasevičius ir aš, Laimantas Dinius, radio sinkopėse. Mūsų klausytojams priminsiu, jog jūsų laiškai yra laukiami adresu lainius@tas.lt, komentarai, siūlomos temos ir visa kita messengerių žinutėmis Lainius Laimantas Dinius. Į visus jūsų laiškus bus atsakyta. Na, o dabar tokia tema, kaip sakoma, pats paminėjai pavardę. Arūnas Valinskas, straipsnis toks išėjo, Vytautas Šerėnas buvo įspėjęs apie Nausėdą. Čia kalbam apie tai, kad Nausėda įstojo į komunistų partiją Sąjūdžio priešaušryje. Ir tai pats jauti, skaitai, matai, kokį srautą informacijos išsiliejo Lietuvoje. Netgi knygos jau turbūt bus pradėtos rašyti. Klausyk, klausimas mano toks suktas šiek tiek. O kodėl niekas jokio tyrimo nedarė ir nieko visiškai nevyko, netgi kapų tyla buvo, kai Lietuvos, tarkim, prezidente tapo, na, partškolos dėstytoja, ten Leningrado mokyklos absolventė ir taip toliau ir panašiai, pats žinai apie ką kalbu, arba, tarkim, garsioji signatario Želytė į partiją įstojusi 89 metais į tą pačią komunistų partiją ir netgi CK nare patapusi kuriam tai laikui, kol paskiau susigaudė, kad nei tuos batus iššoko ir perbėgo į kitą partiją. Tai dabar tu komentuok, kas čia vyksta. Šiaip, jeigu pasižiūrėsit, tai iš visų mūsų valstybės vadovų, tik tai Valdas Adamkus, buvo JAP pilietis ir centrinės žvalgybos valdybos bendradarbis. Tausme, visi kiti komunistų partijos nariai ir viena nemenkose pareigose. Tai jeigu Landsbergį laikysime vadovu, tai jis iš viso mokslinio komunizmo užsiminėjo, gal kaip tik dalykos buvo gera proga prisiminti varšų studentus, tai va, toliau žiūrėkime Brazauską, tas iš viso komunistų partijai vadovavo, o Grybauskaitė iš viso priklausė ne tik, kad per školai, kas jau ten ruošė šitų, jau kaip sako, kolaborantus, jinai du kartus gyvo šimtą mažą to, jinai dar priklausė partijai, kuri buvo prieš Lietuvos nepriklausomybę, tai yra Mykolo Burokevičiaus, tai FKP, o ne Brazausko, tai vadinamai nepriklausomai komunistų partijai. Taip, kad jie visi komunistai. Buvo, matau, dar faktas kažkokio, tai ten turėjo, jeigu bent jau komsomolio. Tačiau, jie visi buvo labai ramiai komunistų partijos, tos pačios, kuri turėtų būti pripažinta lyg ir nusikalstama organizacija Lietuvoje nariai. Todėl mes niekada neturėjome iliustracijos. Ir visą laiką jie labiausiai tie, kurie labiausiai prisidirbo tų atgrįdėmėsi, tie garsiausiai ir klykė. Bet tie, kurie politikai dabar gražo rankas ir netgi Seimo pirmininkės savo interviu šiandien pasakė, kad tas neįvardinimas komunistų partijos priklausomybės sukelia problemų, sukelia. Na. Jo, tai gerbiamai Seimo pirmininkiai nekyla problemų, pavyzdžiui, dėl jos pietuko praeities tokios, nu, kuri prikaišiama irgi nuolatos. Turbūt tai ne, nes Kubilius ten asmeniškai sveikino gimtadienio progo ir visa kita. Na, tai čia turbūt normalu. Na, aš sakiau, prezidentė, jūs du kartus, kaip sako, įsirinkote gerbinėjai klausytojai, du kartus įsirinkot jos tėvas KGBistas, jinai priklausė prieš Lietuvos nepriklausomybę kovojusiai partijai ir visiems buvo komilfo. Jo, na, žiūrėk, tai, bet tu tikrai žinai, kad ir aš žinau, kad ir tu pats nesi ten kažkoks tai prezidento dabartinio gerbėjas, aš irgi nemanau, kad jis žmogus tinkamas tai pozicijai, čia subjektyvus dalykai, gali mums prieštaraut, gali ne, bet vis tik tai ta kilusi banga tokia, ji, man atrodo, ne tik su asmenybiniais dalykais susiję, čia kažkas po to slepiasi gilėliau, kas galėtų čia būti? Ne, na, mes prisimename, kaip staiga iš seniausios atsidemo, ko nebuvo, Maldeikiukas tapo paskui aršiu konservatoriumi ir visus metus spaudinėjo Nausėdą, ko matyt, dantis biškiai pasibarštino. Palauk, patikslink, aš šito fakto nežinojau, jaunesnysis Maldeikiukas buvo socdemas. Ei. Taip, Maldeikiukas turėjo socdemų biletą, kurio numeris buvo gerokai mažesnis negu pačio Kirkilo. Klausimas, ar tik tai tą biletą turėjo, bet čia kita tema. Jo, tas metai būtent. Tai turėjo omeny, kad jisai buvo toksai vos, nežinai, vienas iš pirmųjų socdemų, o dabar tapo tai garšiu konservatorium ir puldinėjo Nausėdą visus metus, taip intensyviai ir aršiai. Kol dantis matyt atšipo, ir dabar sugalvojo Hebra kitokį būdą. Ha, komunistų partijai priklausė. Jie to pareko. Žinok, man atrodo, iš tikrųjų reali priežastis yra tokia, kad
vyksta antras turas rinkimų į Monikutės vietą ir Monikutės per pirmą turą jau buvo konkurentai pašalinti panašiu būdu, o dabartinis konkurentas, su kurio kovoja, ateina iš prezidento komandos. Tavo bendravardis atsiuntė trumpą klausimuką į temą, tai negi Nausėda, kurį daugelis įvardina kaip na tokį Leopoldą politiką, aš čia tik cituoju, yra iš tikro pavojingas konservatoriam, kad jie jį taip puola, negi iš tikrųjų jo bijo. Jie nebijo jo, jie nori jį padaryti visiškai kontroliuojamą savo marionetę, taip kaip savo laiku padarė per pirmą kadenciją Grybauskaitė. Nes Grybauskaitė buvo išstumta į valdžią bendrų susitarimų tarp Brazausko ir Landsbergio tam, kad Januškos trečios konkuruojančios firmos, kuri vadinosi valstybininkai arba vadinamas Albino arbatėlės klubas, ten visokių tokių buvo prigalvota pavadinimų, tai vat šitas vadinamas valstybininkų planas turėjo būti pašalintas iš valdžios. Tai visi tie, kurie saugume sėdėjo, per kurių dėka, kaip sako, tikrai prikišus nagus, buvo tiek atiduotas opozicijos lyderis ir lygiai taip pat buvo nužudytas pulkininkas saugumo Pociūnas. Tai yra visa ta hebra turėjo būti gražiai pašalinta iš valdžios ir vienintelis būdas buvo neutralizuoti, surasti bendrą kandidatą. Kaip nebūtų keista, senoji ir naujoji nomenklatūra surado didžiausią komunistę, ištraukė ją, supranti, iš pradžių dar įkišo Europos Sąjungą, kur jinai tenais, žinai, buvo marionetė, dabar įkišo, čia jinai buvo boulingas, Januškos kėgliams ištaškyti. Tokios jo funkcija buvo. Tai dabar grįžkime, pakaskime giliau šiek tiek. Vadinai Januškos kėgliais valstybininkai. Tu dedi tą žodį į kabutes valstybininkai, nes mes dažnai laidose na, ir su šiokia tokia ironija kalbam, kad valstybė jau iš mūsų suvereno tautos kaip ir nušvilpė. Dalis nomenklatūros, tai jie tarpusavyje grūmėsi dėl ko? Valstybininkų taip vadinamas planas, jisai buvo tik taip pavadintas, realiai galėjo pavadinti juos naująją aristokratiją arba naująją technokratiją, jokio skirtumo nebūtų buvę. Jie veikė pagal britišką modelį, tarsime, jūsų organizavimas toks buvo Oksfordo, Kembridžo studentai. Tai jie norėjo stiprinti savo tarsime, valstybę? Pavyzdžiui, prieš Janušką nebuvo ko prisikabinti, nes žmogus valstybę laikė nuosavą, bet tai tas žmogus, kurio tu neturi ko prisikabinti, nėra korupcinių ryšių, jam pinigų nereikia, jis nieko neturi. Jisai būdamas ten vos nekokiu trečiuoju sekretorius reikalų ministerijoje, turi didžiausias galias, su kuria turi tartis ir premjeras, ir Seimo pirmininkas, ir netgi prezidentas, nes iš tikrųjų žmonės sėdi visuose raktiniuose postuose, su tokiai dėmesį, kai tie Grybauskaitė, pas mus visos jėgos struktūros, tai galiko be galvės. Visur buvo lepai pastatyti. Taip, ir tai buvo labai aršiai ir be jokių kompromisų vykdoma tokia kampanija. Ir dabar dar trumpai užsiminka apie tai, kaip tame kontekste susijusi ir jėgos struktūrų, konkrečiu atveju saugumo, ta integracija į universiteto, į akademinį pasaulį, čia Darius Kuolys parašė net straipsnį apie tai. Tai viskas, čia sakau, britiškas modelis, Kembridžo penketukas, pavyzdžiui, aišku, dirbo sovietams, bet iš esmės visi Oksfordo, Kembridžo, visi šitie elitiniai aristokratai ir panašiai, jie nueina dirbti į užsienio reikalų ministeriją, tai Britanijoje nueina dirbti į vidaus reikalų ministeriją, visos į foreign office, tas vadinamas interior, ir jie visi realiai tvarko kaip valdininkai, aukštieji valdininkai, technokratai, tvarko valstybės visus reikalus, ar tiesiog sakant, prisifratizavę valstybę savo. Tai, kad jie dabar užvaldo dar ir akademinę sritį, tai tik dėl to, kad jiems Lopatologijos instituto ir Riomerinės, kurie, jeigu atkreipėte dėmesį į mūsų visų šitų ministerių ir viceministerių kalbį pasidarė kažkaip tai. Anie jau kaip ir užvaldyti. Gerai, ženkime į kitą muzikinę vinį, po jos grįšim ir pratesim mūsų šios laidos kitas temas.
Sinkopis. Radijos Sinkopėse aš, Laimantas Dinius ir Egidijus Nusevičius. Taigi, dar viena tema. Naujasis viešojo saugumo tarnybos, laikinasis, žinoma, vadovas Paulauskas davė interviu, žinoma, LRT portale ir atskleidė šokiruojančių detalių. Aš šitas dedu kabutes ant šokiruojančių detalių. Neaišku, kiek jo šokiruoja, o kiek jau tai patapė įprastais dalykais. Nežinia, šokiruoja ar ne, bet tarkim, riaušių malšinimu užsiima net 100 pareigūnų iš 855, supras, kad tuos riaušės čia vyksta pas mus ko ne kas savaitė ir reikia labai etatinių 100 žmonių, kad tvarkytos su tais reikalais, ar ne? Dar 100 užsiima konvojavimu, kiti dirba tiesiog apsauginiais. Na, aš nežinau, ar šokiruoja, pavyzdžiui, tave, kad į didmiesčius pritraukti daugiau pareigūnų, tai jiems už būsto nuomą yra mokama 650 eurų kompensacijos. Va, ir kad apie 200 pareigūnų jau tokias buvo pasirašę nuomos fiktyvės sutartys, ir jeigu tas piknaudžiavimas truko 3 metus, nors ko gero gerokai ilgiau, tai valstybė buvo padaryta arba tiesiog iš jos nušvilpta 1,5 milijono eurų. Va, laikinasis tarnybos vadovas, aišku, teisina pareigūnus, jisai kalba, kad nekritikuos buvusiojo vado, visi žino ir pamena tą konfliktą su ministre. Ne, nesakysiu, ką aš apie tai galvoju, pasakyt galėsi tu, bet va, jis teisina, sako, aš nekritikuosiu, bet ištisai užsiima kritiką. Ir porina, kad reikia tiems va, pareigūnams leisti pasukčiauti, kad jie noriau dirbtų ir gaudytų kitus tuos sukčius ir įstatymų pažeidėjus. O tai iš tikro, tai jau šokiruoja, nes tai yra turbūt matyt dar vienas kažkoks tai naujas dugnas. Ar kaip tu manai, pratesk šitą temą? Aš tai manau, kad viso šito elito, kuris save šaika vadina, bendra moralė yra ant tiek žema, kad mes negalim įsivaizduoti to gylio. Kai žiūri į jį, tai atrodo, kad ten bedugnė. Nes ten, tu žinai, kai galvoji, kad jau pasiekė dugną, tai iš apačios pabeldžia, sako, žiūrėkit, pas mus dar šachta viena žemiau. Tai čia vat lygiai apie juos. Tosime, jeigu kalba apie korupciją, tai tu supras, kad jie yra dar labiau korumpuoti. Tai yra visiems surošėtams būdingos savybės ir realiai jie moralės neturi, dėl to, kai šitas pradėjo pezėti apie tai, kad leiskime sukčiauti, jis realiai išnekėjo iš savo pozicijos. Jam sukčiavimas yra normalu. Va, kame problema yra. Mums nenormalu tai, kas jiems yra normalu. Jei nori būti elite Lietuvos, turi būti sociopatas, kuris nesibodėtų sukčiauti, būtų gyvenimo skuba ir nu, panašus visi tie dalykai, kaip mes su zakonu ir girdėjome, jau ne kartą ar ne du. Tai va, kas liečia pačią tarnybą, aš jau seniai esu rašęs, bet už 10 metų, jeigu ne daugiau, kad juo reikėjo seniai išformuoti ir nustoti žaisti, nes mūsų valstybė yra per mažai, išvaistyti išteklius tokiems dalykams yra beprasmiška ir bus dar neatsakingas dalykas. Daugelis jų funkcijų yra puikiai yra atliekama kitų teisėsaugos pareigūnų. Po pabandinį komunikuojavimą, pavyzdžiui, kriminalinės policijos pareigūnai dar prie Grigaravičiaus susilaikė visi egzaminus, daugeliu atveju, kai jiems reikia įtarimus. O dėl kokių priežasčių vis trūkdavo tos politinės valios sujungti su policija? Iš esmės, tai yra policijos darbas. Tai ką jie daro? Iš pradžių netrūko valios. Iš pradžių tai buvo viena iš jėgos struktūrų, kuri buvo pavaldyta vadinamam vienam iš klanų, kuris vadinasi Brazauskiniai, tie yra senieji komunistai. Jiems buvo pavaldi buvo visos represinės teisėsaugos struktūros, o vadinamiems landsbergistams buvo pavaldžios tos struktūros, kurios vadinosi realiai savanoriais, kariuomenė ir panašiai. Dėl to taip įdėmėsi prie Brazauskio kariuomenė buvo nustekenta, o paskui jau buvo stengiamasi kažkaip kad kurti ir realiai pas mus kariuomenė to laikėsi ant savanorių, tai ant tų idėjinių, kurie buvo už Landsbergį. Nu, Januškinės savo ruoštų perėjo pasiėmė prokuratūrą, užsienio reikalų ministeriją ir saugumą, kaip aš jau ir minėjau. Tai jie buvo taip išsidalinę ne tai, kas buvo, jie yra išsidalinę. Tai va, po truputį tie klanai susilieja. Pas mus mes turime, tik jau ne kartą minėjom, tas metą pati Austėja ir Patonukas, tai yra du klanai, kurie susijungia vienoje santokoje. Nuostabu, tai aiškiai, kad mūsų elitas susijungia. Dabar jau santokiniais ryšiais, skirtumo tarp vieno drakono ir kito drakono mes nebeturime, elitas toks yra, toks yra. O šitą tarnybą taip realiai reikėjo išformuoti. Nes, jinai nebeatlieka tų funkcijų, kuriems... Tai, matyt, taip ir įvyks, tik tais klausimas, kokia forma, kada ir kaip, bet tai, kad tie oficialūs organai, kurie turėtų būti kaip ir pavyzdys eiliniam piliečiui, dirba diametraliai priešingai, liūdina, taip švelniai pasakykim.
Dar viena tema, kurią reiktų pakalbėti trumpai, Česlovas Iškauskas, senbuvis Lietuvos žurnalistikos, parašė tokį straipsnelį, kurį jis spausdino, žinoma, menkai žinomas portalas, nes centrinės medija tokių nespausdina. Jis parašė apie žurnalistikos terorizmą. Na, tokį būdą išeliminuoti visokias prieštaraujančias nuomonės ir taip toliau. Na, kaip pavyzdys, tarkim, kad LRT yra susikūrusi savo žurnalistinės etikos kodeksą, kuris dalinai nesutampa su tarptautiniais teisės aktais ir netgi žurnalistų sąjungos etikos kodeksu. O jame, dėmesio, sutartis turintiems žurnalistams neleidžiama ne tik kritikuoti valdžios ir per tuos jų atstovavimus medija kanalus, bet ir privačiai savo Facebook'o paskyrose ir taip toliau ir panašiai. Prie sovietų, kur link mes čia sukam? Ne, Česlovas Iškauskas, matyt, primena man tą veikėją iš Dvylikos kėdžių, sako, žmogus iškankintas narzano. Tai va, mūdų su tavimi esame du žmonės iškankinti sovietmečio, arba, kaip sakoma, pagadinti sovietmečio, nes tai, ką matėm blogo sovietmetyje, mes dabar matome čia kaip normaliai vėl įsiteisinusią praktiką. Visos sovietinės tos komuniagų tos praktikos dabar įsiteisino pas mus laisvo nepriklausomų Lietuvoje. Ahaha, da gyvenom, kaip sakoma. Nutekinti posėdžių vaizdai ir komentarai, kuomet ten Garbačiauskaitė, na, kaip prisiekusi stalinistė veikia posėdyje, tai tiesiog šiurpas eina per nugarą, labai priminė tos gilaus brežnevizmo laikus. Ja, aš sakau, mes neturime jokio visuomeninio transliuotojo, tai nepriklausomai visuomenį jokis kanalas, jis netgi nėra valstybinis, jis yra užgrobtas kanalas tam tikros grupė žmonių, kurie jį tiesiog pasisavino, formaliai neįsigėjo jokių UABO dokumentų, bet jie tiesiog jie yra pasisavinę ir jie dabar užsiima propagandą. Tai aš galiu pasakyti taip, jeigu norime išspręsti tą problemą, tai yra beprasmiška, ką nors dabar keisti žmonės ar dar ką nors, nes kitas žmogus atėjęs lygiai taip pat tarnaus. Sakai, kitai, niekas kitai nepasikeis, jeigu taip, nebus išrinkta reikia Garbačiauskaitė. Aš sakau, paprasčiausias dalykas, gana žaisti šitų žaidimų, jokių visuomeninių transliuotojų Lietuvoje neturi būti, privatizuokite velniop, blogiau nebebus. Ir visus kitus galima bus lygiai taip pat viešinimus ir panašiai, galės varžytis komercinės radio stotys, televizijos stotys ir panašiai, už tai, kad galėtų kažką transliuoti. Bet aš čia dabar kitą, supranti, komentarą pasakysiu. Jis reflektuoja su Vido Rachlevičiaus straipsniu, kad tos komercinės vadinamos televizijos, tai jos iš vis nueina į tokią geltoną srautą, kad ten tikėtis ko nors normalaus ar bent šiek tiek edukacinio, na, mokymo, aukštesnės kultūros iš vis naivu yra, ten dugnas yra kitom prasmėm. Tai, žinai, link šito važiuoja ir taip pat ir šitą vadinamą klaidingai Monikutės televiziją, lygiai tas pats, aš nemačiau jokių didelio skirtumų. Kultūros mes jau sakiau, šnekėjom anksčiau, tragiška padėtis yra Lietuvoje, ar mes ką nors esam sukūrę. Kino praktiškai nėra, romano nėra, skaitančių nėra, knygos, visos laidos, viskas, kas daroma, iš esmės yra tik tais komercija, chalturkiai, hihihaha. Na, kaip būti populiariu ir kas yra dar hihihaha, mes grįšim po dar vienos dainos. Priminsiu klausytojams, senos ir itin retos rondo dainos skamba šiandien. Senosios rondo dainos skamba eterį. Iš plokštelės net traškesiukai girdisi. Miela, žodžiu, mes grįšim dar ir kalbėsim apie tuos visus influencerių purslus influencerį. Kas čia per žodis? Į kakotukai, tas geriau skamba. Likite su sinkopėmis, grįšime po dainos. Thank you.
sinkopės. Aš, Egidijau, kaip ir komentaro autorė Vaiva Anužė, vos prieš kelias dienas neturėjau jokio žalio supratimo, kas tokie yra, pavyzdžiui, Viktorija Zygel ar Laurynas kažkoks ten. Yra toks spektaklis, pavadinimu pašaliniams draudžiama. Ten žurnalistas moko savo jaunesnį kolegą. Įsidėmėk, yra trys žurnalistikos banginiai – žvaigždžių mityba, pisyba ir šikyba. Knygoje Homo sapiens rašoma, kad žmonių bendruomenė iki 150 asmenų apjungė ir kartu išlaiko tik apkalbos. Dar yra geras toks posakis. Kai susitelkiu į save, augu aš. Kai susitelkiu į šūdą, auga šūdas. Va toks yra komentaras. Ir dabar tu pasaky, kaip reiktų suprasti ir kodėl įvyksta toks reiškinys, kuomet visiškai nereikšminga ir tokia, kai ten kažkoks tai, kažkokie tai ten kažkam vienas kitam. Ir tada Lietuvos rytas rašo 14 straipsnių, Delfi 7, 20 TV3 ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, įvyksta tikras srautas, tvanas informacijos, kokis tai baisiai svarbus įvykis neva tai įvyko. Kas čia dabar vyksta toje informacijos erdvėje? Yra daug tokių mūsų klausytojų klausimų. Kodėl taip atsitinka? Teisingai, tu juos pavadinai įkakotukais, nes jie įkakoja į smegenis visą tą mėšlą, kuris iš tikrųjų užgožia kitus dalykus, kurios smegenys galėtų mieliau priimti. Tai va, tai prasmė yra tokia, stengiamasi būtent užgošti tokio šlamštų, šlamštinę informaciją visiškai bereikšmę, kitus dalykus, kurie galbūt būtų svarbesni, kurie galbūt būtų skandalai ir tie skandalai vestų, pavyzdžiui, prie tam tikrų politinių pokyčių arba, tarkime, nepasitenkinimo arba valdžios keitimų. Iš esmės tai yra vienas iš manipuliacinių įrankių. Tiesiog tave užglušina to vadinamu triukšmu, nuglušinamas ir glušus paskui lengva pasidaro valdyti. Bet kaip sakoma, Lietuvoje mes kaip turim kokį bomondą, tai va tokį turime ir bulvarą. Tas mūsų bulvaras visiškai atitinka bomondą. Bomondas yra tokio, atsiprašant, mėšlino lygio, tai va mes už tai gaunam mėšliną bulvarą. Jeigu tas mūsų bomondas būtų šiek tiek aristokratiškas, tai mes šnekėtume apie tai, kai kokia tai kunigaikštienė Tiškevič permėgojo su kokiu nors grafu kažkokį. Tai žinai, taip, jeigu grįžtam prie tos temos, aš manau, kad tai yra daroma sąmoningai. Iš vienos pusės tai visa mūsų žiniasklaida, bet atsimenti komercinius šlamštieną, visa šitą bulvaršiną, tai jie gauna už tai pinigus. Bet yra, reiškia, kažkam tai yra be galo įdomu, galbūt netgi ir svarbu. Bet, o gal yra taip, kaip Gabrielius pastebėjo, Lietuva šiuo metu kenčia didžiulį sąmokslo teorijų badą. Mat visos buvusios anksčiau jau išsipildė. O dabar ką? Gal čia yra ir tokia versija, kaip manai? Tai, kad čia jokio sąmokslo šitais nėra. Čia iš esmės mes esame užglušimami, nu, kad būtume glušiai. Tai na tai, kad tos teorijos neišlystų, nes jos paskiau paaiškėja, kad yra grinų griniausia tiesa. Gal dėl to? Beje, taip, jau čia mes jau patėm ir per pandemiją, ar po pandemijos, matėme tikrai daug tų sąmokslo teorijų išsipildžius ir aš manau, kad čia galbūt, žinai, bus kažkokio... Na tai pasaulis realiai keičiasi. Pasaulis keičiasi ne tik Lietuvoje, jis keičiasi bendrai. Visame pasaulyje vyksta milžiniški pokyčiai ekonomikoje. Griūna tas buvęs vienapoliarinis, vakarų pasaulio dominavimas jau dingsta, galios centras linkasi labiau link BRICS visų valstybių. Afrikos valstybės trečias pasaulis arba tie globalūs pietus, jie jau pradėjo konfliktuoti su vakarais atvirai. Nu, prasideda griuvimas. Ačiū, kaip sako, supervalstybė, kuri išsirinko marazmatiką, kuri turi netikusį dabartinį elitą ir kuri neturi mums, kaip sako, naujos lyderystės pavyzdžių. Tai va, tai mes turime šiuo požiūriu, tasme, automatiškai jų kompradorai, kurie vien partijos pakalikai yra Lietuvoje, visa šita vadinama konservatorių visos kitos šaikos. Tarp kitko yra toks klausimas, klausyko, kodėl konservatoriai nėra Amerikos konservatorių pakalikai? Va. Toks klausimas. Labai paprastai, dėl to, kad konservatoriai, jie yra daugiau nacionalistai pagal elitinį mąstymą, jie labai nedaug turi kompradorų ir jie turi kitokius poveikius su kompradoriniais tiesiais dalykais. Mūsų sorošėkai iš esmės visi daugiau priklauso. Čia tu pagal klasikinį sakė apibrėžimą, kad konservatoriai daugiau nacionalinę valstybę orientuoti. Taip suprastu. Taip,
Taip, taip. O mūsiškiai kompradorai, jeigu atkreipi dėmesį, jie atstovauja svetimus interesus. Aišku, žmonės gali mane vadinti. Ne, jie nei velnio, ne konservatoriai, taip išeina. Mes kartuojam šitą mintį, bet ji turbūt tokia jau ir yra. Bet tai dar konservatoriai, jeigu ekonomiškai, žiūrėti, jie yra stambaus kapitalo atstovai. Tai buvo, kaip sako, rožinė svajonė visų konservatorių, taip, kad jie dabar susilieja su nomenklatūrininkais, brazauskiniais, kurie pasisavino iš mūsų visą agropromą, pasisavino gamyklas. Tai kai jie dabar susilieja į bendrą tą oligarchinę struktūrą, tai tam tikra prasme jie dabar įgauna tai, kad jie atsėdė beveik irgi konservatoriai, nes mūsų sudėmai buvo apsimetėliai visą laiką. Ir šita, ir dabar tos abidžių nomenklatūros susilieja į vieną. Tai žinai, kitą kartą labai... Sodzimai, kurie neatstovauja paprasto žmogaus, ir konservatoriai, kurie neatstovauja smulkiojo verslo jo, ir nacionalinį interesą. Stebuklai. Žiūrėk, sinkopės nebūtų sinkopėmis, jeigu mes visiškai iš šono klausimų neturėtumėm. Ir vienas toks yra keistas, labai prieš metus buvom pagarsinę, kad Seimas užsisakė konkurso būdu ir nusipirko 6 tonas saldainių. 6 tonas, Karlai. Ir klausimas yra toks, ar jie jau suvalgė visus tos saldainių. Kaip tu manai? Taip priklausai nuo valgymo tempo, nes aš tokį įtarimą turiu nuo tiek cukrios kiekio, turbūt atsiprašant šikną su liptu, žinai. Žinai, kodėl klausia, eina gandas, kad naujas konkursas bus skelbiamas. Negaliu nesijuok, dovanok, tema iš tikrųjų juokinga vienai, bet visai nejuokinga kitaip, graudi savotiškai netgi sakyčiau. Nu, reikia paremti kažkaip, tai pienininkų paremti negali, tai parems kažkokius cukrainininkus, numatyti. Va, Vilniaus pergalė, gal Šiaulių rūta galės gauti kažkokius tai užsakymus. Ant rūtos nevaryk, labai gera. Iš tikro geriausias šokoladas ir geriausias saldainiai. Brangus, bet labai kokybiški ir skanus, va. Nu tai va, tai už mūsų pinigus šia sunkiais ekonominiais laikais bus paremtas Lietuvos gamintojas. Nu tai argi blogai, nu taigi džiaugtis reikia. Na va, mūsų laikas kaip ir baigėsi, mes kiek spėjom apžvelgiam tas temas ir klausimus, kuriuos jūs mums siuntėte. Priminsiu, jo galite rašyti elektroninius laiškus lainius@etas.lt, galime bendrauti per Facebook'o messengerį Lainius Laimontas Dinius, į visus jūsų klausimus ir laiškus bus atsakyta. Eterija buvo sinkopės, aš Laimontas Dinius ir Egidijus Nasevičius. Iki, Egidijau. Iki ir smagaus pavasario.